Geras jausmas pagaliau laimėti? Išvykoj. Aišku, geras. Iš tikrųjų, ganėtinai sudėtingos varžybos ir kaip pasakyti, vos ne galėtė neprisižaidėm, bet jo labiau, tuo labiau malonu, kai ta prasme, visas varžybos atrodo liktai ir vėjiesi ir stengiasi surasti savo tą ritmą ir radom priešnodžius, prieš jų žaidimą 2-2 ir žaidimą ant low posto, tai aš manau, kad tikrai viskas neblogai išėjo antroje pusėje ir pasiekėm pelnytą pergalę. Kada aš buvo sunkiausia šitas rungtynės? Sunkiausia? Sveikaučiu. Sunkiausia, manau, kad buvo pirmoji pusėje, kai pirmam kelnykai, jie ten pabėgo 10 ir daugiau taškų, ta prasme, nepalaužti ir surasti savo žaidimą, kad pasivytumėm ir tikėti, kad galime laimėti šiandien.